Mikalojus Konstantinas Čiurlionis yra pasakęs: meilė – tai saulėtekis, vidurdienis – ilgas ir kaitrus, ir vakaras – stebuklingas ir tylus, o ją pagimdė ilgesys. Meilė – didelė dovana, ją stipriausiai jaučia genijai, ji paliečia ir pakeičia ne tik jų gyvenimą, bet ir suteikia impulsą kurti. Mikalojaus Konstantino Čiurlionio, Lietuvos kompozitoriaus, dailininko, chorvedžio, kultūros veikėjo laiškai mylimajai Sofijai kupini švelnumo, visiško atsidavimo. Tai rodo gausiai vartojami diminutyvai. Nepyksti? Ak tu mažulė mano. Kodėl nėra tavęs čia šią akimirką, zoselė, vienintelė zoselė mano? Baisiai nori nors vieną vienintelį zosės pirštelį pabučiuoti. Nors pažiūrėti. Meilė Sofijai vadinamai zosele, Čiurlionis įsako ir epitetais. Zoselė, auksinė, šviesi manoji, zose, zoselė vienintelė, širdingoji, brangiausia mano. Taip trokštų palsėti, pasikalbėti su tavimi. Žinai, aš tik trokštų tavęs tokios, kokia esi. Gražios, stebuklingos, tos, kurią mačiau Palangoje, Vilniuje, ir Druskininkuose, kurią nešiau ant rankų ir su kuria aš nekučiavau vagone. Atsimeni? Žymus kompozitorius dažnai laiškose pamini savo ilgesį ir skausmo nebūnant kartu. Jis nebuvimą su savo mylimąja tapatina su dievo netikimu. Laiškose jis pamini, kad kalbasi su ja kai miega, apsikabina ją. Čiurlionis nenori, kad mylimoji nerimautų. Todėl, kai laiškas vėluoja, jį širdingai jos atsiprašinėja. Salomėja Nėris. Žymi lietuvių poetinio romantikė. Kartais pavadinama net jausmų ir aistrų kamuoliu. Meilės jausmą perteikia dienoraščiuose ir jaunystės eilėraščiuose. Meilė šiai kūrėjai gyvenimo esmė ir prasmė. Tai jausmas, kurio gali pasipriešinti negalima, o gyventi be meilės net nenorima. Bet jei myli nors truputį, dar gyvensiu tau. Tu, mano deganti širdis. Tu, mano kraujas gyvas. Mano mintys, mano svajos, tai vis tu. Mano daina, mano sapnas, tai vis tu. Ar tu žinai, kad aš tave labiau už dangų ir pasaulį myliu? Tu vienas mano dievas, mano saulė. Užvaldyta meilės vienam iš ateities žurnalo redaktorių, Jonui Griniui, vienu metu išvykusiam į kelionę po Europą, Salomėja rašo su kruvinto širdies eilės. Paskutinė mano meilės laša, aš išgersiu šiandien su tavim, o rytoj tave likimas neša, aš liekuosi kruvina širdim. Besimokančia trečiame kurse, Salomėja Nėrį aplankė jos didžioji meilė, Lietuvos universiteto profesoriai Juozui Eretui. Po ilgų kančių, katalikiškai auklėta Salomėja paklusa klos meilės balsui, pamilo vyresnį, vedusi ir turinti vaikų vyrą. Įkvėpta šios meilės, per metus Salomėja parašė apie 100 savo geriausių eilėrašių, iš kurių tiesiog dvelkė aistra. Be bažnyčios, be altorių, be sumainimo žiedų. Žirgai skrenda, kiek tik nori. Skrendam, lekiam vieni du. Žemaitė, rašytoja ir realistė, meilės aplankyta buvo jau garbiame amžiuje. Tai rodo, kad žmogaus širdis visada jauna mylėti. Kai byloja išlikę Konstantinui rašyti Žemaitės laiškai, šis jos vėlyvas, santūrus ir kartu gilus jausmas 30 metų jaunesniam žentui ją pačio ir baugino. Amžininkai tikina, kad Žemaitė Konstantiną sužavėjo inteligentiškumu bei gebėjimu bendrauti. Savo laiškus jį pasirašinėjo visuomet mylinti babutę. Arba vis ta pati babutė. Tačiau laiškose esą būta ir itin aistringų eilučių. Mano ir dar mano vaikelė. Žemaitė parašė Konstantinui apie 60 laiškų. Siuntė jam knygas, laikrašius, pačios mėgstus kaklaraišius. O jis jai mylo paltui, batams pinigų, taip pat rašė laiškus. Jonas Biliūnas. Žymus lietuvių rašytojas realistas. Meilę žmonai Julijai išreiškia subtiliais, gražiais žodžiais.
Ar matai kryžį ant pačios kalno viršūnės? Jeigu kada pagysiu ir galėsiu vaikščioti, užlipsiu aukštai ant to kalno ir po tom kryžiu melsiuos, kad tavo gyvenimas būtų laimingas, rožėmis ir lelyjomis išpintas. Jautrus dviejų žmonių santykiai atskleidžiami per laiškus, kuriuos Jonas Biliūnas ir jo žmona Julija rašė vienas kitam. Atvirlaiškiai keliavo iš Charkovo, Anykščių, Leipcigo, Berlyno, Ciuricho, Zakopanės. Vietų, kuriuose dėl lygos ir mokslo lankėsi rašytojas ir jo mylimoji. Šių dviejų žmonių meilė įsiplėskė žaibiškai. Pasielgimas galbūt baisiai greitas, bet iš jausmų gilmės padarytas. Ir dėl to rimtas ir tikras. Tačiau likimas jiems lėmė būti kartu tik keliarius metus. Jausdamas artėjančią mirtį, Jonas Biliūnas rašė. Mirti nebijau. Jeigu nemylėčiau ir nebeturėčiau vilties šio to dar padaryti, tai nors ir dabar sutikčiau mirti. Bet kadangi myliu ir vilties dar nenustojau, tai dar gyventi labai norėčiau. Vytautas Mačernis. Jauniausias poetas lietuvių literatūroje, kuriam kadaise buvo žadama filosofo ateitis, laiškuose sužadėtiniai broniai Vildžiūnaitei ir išlieka filosofiškas, lyg leidžiantis kiekvieną jo parašytą eilutę apmąstyti. Nuo šio mūsų draugystę aš perduodu tavo rankas. Daryk tu su ja ką nori. Savo pažadų tau aš nepamiršau ir nepamiršiu. Aš jų laikysiuos, nes jie yra mano ištarti. Tačiau jokio įsipareigojimo iš tavo pusės aš nereikalauju. O gal tu nori nuo manęs atsitraukti ir visą laiką tik iš tolo stebėti, kad vėl manie susilietų į vieną, draugas ir žmogus. Jei tai yra ne kaprizas, o tavo didaus troškimo padarinys, tai rašyk. Išeitį rasime. Filosofiška bei aistringa Vytauto Mačernio poezija apie meilę. Tu pro tamsas blakstienas į mane pažvelgi, kaip žvelgia žemės spindulys iš debesų, ir pamatysi, kaip esi manęs išalkęs, ir kai tavęs aš pasilgusi esu. Moteris gyvenimą ir džiaugsmą lemia, vyrą meilės potvinėje paskandinus. Moterį todėl turi mylėti kaip žemę, žemėje gyvent ir žvelgti žvaigždynus. Likti su mylimaidėje Vytautui Mačerniui nebuvo lemta. Vos 23 metų jis žuvo Šarnelėje, savo gimtinėje. Liko tik poezija, širdį verinti, skatinantį mąstyti. Vasario 10-ąją pranešta liūdna žinia. Mirė 102-uosius metus ėjusi bronė Vildžiūnaitė, poeto Vytauto Mačernio mylimoji. Meilė, kuriai gyvenimą yra impulsą kurti suteikinti jėgą. Ne visada laiminga, abipusė, kartais nedraudžiama, bet jos poveikis kūrybai milžiniškas. Ji neklausia leidimo, kada gali ateiti, bet atėjusi tveria stebuklus.